autoriai knygos papasakos, kaip ta knyga atsirado. Ačiū labai Karlui, jis iš esmės knygą ir pristatė. Tai tikrai daug pasakė apie pačią knygą. Man laikant rankoje knygą toks netikėtas įspūdis, kad truputį sunkoka. Tikėjausi lengvesnės šiek tiek, bet daug nuotraukų turėjo būti truputį stresnis popierius ir tokiam popieriu negalėjo būti kitoks viršelis, kietas viršelis ir svoris iš tikrųjų didelis. Taip pat toks yra tos knygos minusas didžiausias. Va, dabar kaip ta knyga atsirado, tai domėjausi vidūno daugiau nei 20 metų ir tiesiog rinkau medžiagą. Maščiau apie, galbūt apie mokslininkės karjerą, bet jai nepavykus prieš metus laiko, na, nutarėjau tą surinktą medžiagą ir kai kurios jau parašytus dalykus studėti vieną knygą. Na, visgi artėjo vidūno jubiliniai metai. Ir nu, galvota, norėta kažką parašyti rimtesnio, nu, sakykime, mokslinį kažkokį darbą, apie kažkurį vidūno aspektą, bet tiesiog nusprendžiau parašyti, nu, vidūnas visgi toks išskirtinis reiškinys lietuvių kultūroje ir nu, toks netgi knygos darbinis pavadinimas buvo vidūno fenomenas. Nu, čia toks ne visai lietuviškas būtų pavadinimas, bet norint atskleisti tą vidūno fenomeną, nu, man ir teko dar pasikilinti, ko aš iki tol nedariau, ir jo muzikinę veiklą. Ir taip pat tas gal sunkiausia buvo, aš tikrai nesidomėjau, mažai domėjausi jo muzikinė veikla, kaip jam ten sekėsi gėduoti, pradžioje bažnyčioje, paskui iš bažnyčios tarsi, galima sakyti, išprašyti buvo, tada sukūrė savo chorą ir prieš tai dar su Birutės draugija gėdojo ir tada jau atskirai, kaip lietuvių gėdotojo draugija, vadovavimo vidūno ilgus metus dainavo, gėdojo ir vaidino paties vidūno režisuotas dramas, jo paties parašytas ir jo paties režisuotas. Tai tokio reiškinio irgi turbūt Lietuvoje nėra. Na ir norint atskleisti tą vidūno fenomeną, nu iš tikrųjų nieko kitko neliko, kaip dar įsigilinti į vidūno tėvų biografijas, į jo aplinką, jo jaunystę. Kur pradžia tokio unikalaus ir tokio įdomaus žmogaus, įdomaus asmenybės, itin kūrybingos, itin energingos, jaunatviškos asmenybės iki pat gyvenimo pabaigos. Žibėjo akis ir to entuziazmo vidūnų netrūko iki pat gyvenimo pabaigos, išties. Na ir taip kaip pradėjau nuo jo, ištakų nuo jo tėvų, tai perėjau visas jo veiklas, tai yra ir pedagoginė veikla, tiesiog kaip mokytoja. Beje, jis neilgai, bet dėstė tokį gal jam priimtiną dalyką tikybą. Beje, jam nebuvo leista ilgai dėstyti, kadangi kažkam pasirodė jo pažiūros nepriimtinos, neva jis klaidinas vaikinus toje berniukų vidurinėje mokykloje. Bet pats vidūnas turbūt buvo labai su entuziazmu šitą dalyką dėstę, nes susitikęs Berlyne vėliau savo buvusius mokinius Tilžyje, atsiminimus rašė, jog tie buvę jo moksleiviai dėkojo vidūnui labiausiai būtent už tikybos pamokas, nes būtent juose jie patyrė didžiausias pamaldumo pamokas. Tai vidūnas dažnai ir fotografijose rodomas, nu, fotografijose yra sudėtomis rankomis ir nu, taip pamaldžiai truputį atrodantis.
Jam ir buvo svarbu iš tikrųjų ir fotografijos, nes jis manė, kad žmogus ir fotografijose, kaip ir paveiksluose, turi atspindėti esmę. Tai jis savo tokiu nusiteikimu tose fotografijose taip pat norėjo, kad būtų atspindėta jo, kaip jo asmenybės esmė. Tai, na dėja, tai to, tas tikybos dėstymas, aišku, nebuvo pagrindinis dalykas. Tai, bet toji pedagoginė veikla be abejo tęsiasi ir Lietuvoje paskaitomis, ir Berlyne paskaitomis, lietuvių kalbos ir kitų dalykų. Nekonkretizuosiu, bet ne vieno mąstytojo šiuolaikinio, va čia Tadas gražiai pasakė, jog daug cituoju, daug remiuosi, parodau tarpukaryje, kokios nuomonės sviravo, nu ir prieštaringos buvo nuomonės apie Vydūną išsakytos, bet kartu labai įdomus ir šių laikų mąstytojų intelektualų nuomonės rašau. Na, pavyzdžiui, nu niekas galvoja taip gražiai ir taip taikliai nėra pasakęs apie Vydūną kaip tautos mokytoje. Darius Kuolys yra parašęs straipsnį apie Vydūną mokytoje, tai jis rašo, tiesiog pabrėžia, kad Vydūnas, kad mes turėtume jį laikyti tuo, kuo jis norėjo būti tautai, būtent mokytojų iš didžiosios raidės. Tai vat, na ir Viktorija Daujotytė, profesorė, taip pat jį pabrėžė kaip reikėtų, kaip tautos mokytoja. Tai savo gausiomis paskaitomis, savo gausia publicistika, savo paties leistais žurnalais, jis irgi tą pačią misiją, tautos mokytojo misiją vykdė, ne tik dramaturgiją, ne tik savo filosofiniais veikalais. Na ir dar kas man, nu, viską aprėpti, norėjau viską aprėpti, visą jo veiklą, visą jo gyvenimą. Tai va, tai visą gyvenimą nuo pradžios iki pabaigos, iki jo perlaidimo Bitėnuose ir aprėpiau. Tačiau visos kūrybos išsamei nagrinėti neturėjau tokio tikslo. Tik tais aptariau, pristačiau visas Vydūno išleistas knygas. Ir džiaugiuosi, kad man pavyko šitą knygą išleisti spalvotą spaudą. Ir visos jo knygos, nu, kokybiškos fotografijos, kokybiškai atspausdinta. Na, galima susipažinti su visais Vydūno išleistais veikalais, pradedant jo giesmių rinkiniais, po to dramomis, filosofiniais veikalais. Tai jie mažai aptarnėjami, bet parodomi visi Vydūno išleisti veikalai. Aišku, ne visus parašytus veikalus išleido, kai kurie žuvo. Tie jo darbai, apie tai yra užsimenama, rašoma ir paties Vydūno žodžiai cituojami, bet tai nėra didelė dalis tų žuvusių veikalų, nors yra ir labai tikrai vertingų ir gaila, kad jie dingo karo daugiau šitoje suirutėje, kai persikeliant į Vokietijos gilumą, evakuojant vis. Tai ir tų fotografijų todėl yra daug, kadangi ta veikla yra tikrai plati. Įdomus pasirodė Vydūno skelbimai. Kai kam pasirodė netgi Vydūno knygos pernelyg gražiai išleistos. Čia buvo toks pastebėjimas Domo Kauno, kad jis tarsi statėsi paminklą su tomis knygomis. Bet iš tikrųjų labai įspūdingai išleistos, tik tai keletą knygų išleista labai įspūdingai, na, prabangiai gal, sakyčiau, naudojant spalvas visoje knygoje. Tai, bet tai yra veikalai, kurie galbūt buvo Vydūnui brangiausi,
kurie jo manimo yra labai svarbus. Tai Probočio šešėliai, Chavad Gita, Amžina ugnis, va tuos išskirčiau. Tai iš tikrųjų labai gražiai išleista. Nors to laiko, tuo laikmečiu nuviravo tokia mada ir tas knygų leidyba iš tikrųjų, na, ne tik Vydūno buvo įspūdinga. Aš net nustebėjausi, sakykime, paprasčiausi kvietimai arba afišos į koncertą, kartu ten vykdavo dažnai ir vaidinimai. Kokios afišos? Nu, tais laikais juk nebuvo tokių galimybių, kaip šiandien paruošti, na, nu, sakyčiau, taip išgražinti tą afišą, išpiešti. Na, dabar tikrai galimybės yra didelės. O tada turbūt daug kas daryta nu, sudėtingai, rankiniu būdu, nu, tiesiog stebina, reiškia, kokie buvo tada kvietimai. O tų kvietimų buvo, nu, ne tik skelbimai buvo, Vydūnas netgi spausdino kvietimus, juos įteikinėjo kai kuriems asmenims. Beje, ta, jo veiklos pradžia nebuvo tokia lengva. Vydūnas rašo, aš cituoju, netgi kai kurios citatos iš tikrųjų yra nu, didelės apimties, čia tiesiog visur yra tokie ženklai, ten, kur yra ne mano tekstas, visur yra tokie ženkleliai, parodantis, kad čia yra arba paties Vydūno tekstai, arba kažkieno, ar tarpukario, dažniau tarpukario mąstytojų, intelektualų įžvalgos apie Vydūną ar jo kūrybą. Tai bet be abejo, kad dominuoja paties Vydūno tekstai. Iš jo autobiografinių tekstų, iš jo laiškų, beje, užsibrėžusi parašyti tą knygą, susigrėvau, kad ne visus dar laiškus perskaičiau, tai tais pačiais metais teko aplankyti dar kelis muziejus, institutus, kad susipažinčiau su visais Vydūno laiškais, nes kai pradėjau gilintis, nutapo svarbu ir smulkmenos, nes rašant, nu, tiesiog magėjo, nu, išsiaiškinti, kodėl taip, ar kodėl ten konfliktas kažkoks kilo tarp Vydūno ir kitų Tilžės lietuvių. Kodėl Vydūnas, sakykim, ten daugiau vienaip ar kitaip su kažko bendravo, ar koks jis laiškuose be abejo atsiskleidžia jo asmenybė, nu, tokia žmogiška, sakykime, tokia kaip paprasto žmogaus ir nu, toks šiltas, sakykime, tas stilius rašymo jau, nors kai kurie laiškai, kai kurios laiškus skaitant, na, įspūdis toks, kad skaitai tokį lengvą filosofinį tekstą. Tai tuos laiškus esu netgi sudėjusi vieną knygą, viena knygos dalis yra tų laiškų spausdinama, asmenybė ir sveikata ten buvo toks išleistas, mano sudirtas, parengtas veikalas. O čia yra ir pirmieji Vydūno tekstai, 1895, sakykime, metais rašyti, labai keista kalba. Su redaktore jinai jau pažino Vydūno tekstus, redaguodama mano sudarytus Vydūno rinkinius publicistikos, tai ją pasirinkau ir šiai knygai, tai daktarė docentė Vaida Drūktynytė. Jinai nusprendė Vydūno tekstų beveik nelįsti. Tiesiog padaryti išnašas ir paaiškinimus. Kita vertus, nu, buvo nu, reikėjau pasirinkti kažkokį bendrą tokį redagavimo arba nu, stilių. O pirmieji Vydūno laiškai arba pirmieji jo tekstai publikuoti Tilžės spaudoje, ten tiek yra gausu nu, lenkų kalbos žodžių, rusicizmų. Na ir ta pati kalba tokia, kad nu, tiesiog reikėtų perrašyti. Nu, tiesiog neįmanoma redaguoti. Tiesiog reikėtų perrašyti, bet tada jau būtų nebe Vydūno tekstas.
O kai kur Vydūnas dar vat, jaunas būdamas tais 95 metais ir šiek tiek vėliau, 20 amžiaus pradžioje, pasirašydamas slapyvardžiu, labai drąsiai ir energingai ir taip su tokiu labai gražiu jumoru, sakykime, reiškia, atsakydavo kai kuriems savo kritikams arba tiems tokį karštą ir tokį kritišką žodį mesdavo tiems, kurie, būdami netgi lietuviai, peikė lietuviškumą ir lietuviškas dainas, na, o vokiškas dainuoja, sakykime. Tai įdomus tie pirmieji Vydūno rašiniai ir tekstai. Kaip paskui pasirodys, tai buvo drąsūs tekstai, nebereikalo Vydūnas pasirašinėjo slapyvardžiu ir turbūt ne šiaip savo jis nepasirašė vienos knygos išleistos, tai buvo vienas pirmųjų veikalų, istorinių veikalų apie Lietuvą senutę išleista. Nepasirašyta, tiesiog nebuvo jokio autoriaus, tiesiog pavadinimas senutė. Ta senutė tai yra Lietuva, ar ne? Tai man kilo klausimų, kodėl jis nepasirašė. Ir skaitant atsiminimus, paties Vydūno laiškus, man išaiškėjo, kad ta situacija Tilžėj iš tikrųjų buvo gana įtempta. Ir nors jis itin sekamas, stebiamas buvo, na, jau nacių laikais, atėjus valdžią Hitleriui, bet jo veikla, galima sakyti, buvo pradėta stebėti ir sekti nuo pat pirmųjų jo aktyvios veiklos pradžios. Ir vat, niekur neradau, na, parašyta, pamastyta, kodėl Vydūnas taip anksti išėjo į pensiją. Turėdamas, berods, 44 metus iš skaičiais nelabai draugauju, tai geriau pamiršti. Tikrai anksti, šiek tiek daugiau nei 20 metų išdirbęs pedagoginį darbą, reiškia, jis pasitraukė. Na ir vieninteliame laiške, Saliui Šemeriui, jis rašo, kadangi Šemerys norėjo parašyti kažkokią monografiją, mokslinį, kažkokį veiklą apie Vydūną, parašė tokį trumpesnį, tas jo veiklas turbūt ir dingo. O išliko publikacija, irgi, na, netrumpa, sakyčiau, ir jis susirašinėjo su Vydūnu ir ten tiesiog cituoja Vydūno laišką. Ir jame Vydūnas rašo, jog tiek lietuvių, tiek vokiečių puldinėjimai, persiekėjimai, menkinimai, niekinimai man, nu, nekenkė. Aš nelabai, nu, buvau skaudinamas, nesijaučiau blogai. Bet kai prasidėjo nemalonumai, puolimai iš valdiškos vietos, man buvo, jau man tapo sunku, jau čia nepažodžiui cituoju, jis rašo, kad man tada tapo sunku toliau eiti mokytojo pareigas. Rašo apie tai, kad pablogėjo sveikata tuo metu. Ir tada jis nusprendė išeiti į... Tiesiog nebegalėjo dirbti, pasitraukė iš mokytojo darbo. Ir tada atsargiai gyvenęs, vėl ta sveikata jo sustiprėjo. Na ir į tą aktyvę, tikrąją tą pedagoginę veiklą jis negrįžo, tik tai, nu, kitais būdais jau vėliau po metus, po keletą, vienur ir kitur kai ką dėstė. Bet jau kaip mokytojas jokia vidurinė mokykla negrįžo. Kalbėjau su vienu Vokietijoje gyvenančiu Vydūno draugijos bičiuliu. Jisai bendravo ir su tais, kurie Vydūną pažinojo, kurie klausė Vydūno paskaitų ir pamokų. Tai jie atsiliepė labai šiltai apie jį kaip mokytoją, kuriam buvo svarbu ne tik išdėstyti tą mokymą dalyką, bet ir didelį dėmesį jis kreipė į mokinį kaip į asmenybę. Na, tos čia pateikimos ir to Vydūno pedagoginis pažiūros, jis jomis vadovavosi be abejo ir pats. Taigi, išeidamas taip anksti į pensiją, Vydūnas be abejo, gal, nu, kai kur
pabrėžiama, kad va, jis išėjo ir atsidėjo lietuviškumo puoselėjimui, savo kūrybai, bet kartu jis rizikavo turėti kuklų pragyvenimo šaltinį. Va tas berlinietis klausiu, sakau, kaip tais laikais, kokią pensiją galėjo Vydūnas gauti, išdirbęs tiek metų. Nu, jis pasakė, kad tikrai kuklė. Ir ta tvarka, kuri yra šiandien, jinai menkai skiriasi nuo tos tvarkos, kuri buvo tuo metu. Tai išdirbęs 20, truputį daugiau, gal 23 berods metus, Vydūnas negalėjo gauti didelis pensijos, iš tiesų buvo kukli ir jis kukliai gyveno. O tam tikrais laikotarpiais liūdėjo paties Vydūno laiškai, na, būdavo, kad jis neturėdavo neskatiko. Tiesiog neturėdavo, nu, tiesiog atsiprašydavo, kad neišsiuntų greitai knygos kažkokios, nes neturėjo pinigų. Tai, o ten, na, materialinė padėtis jo 30-aisiais ir vėlesniaisiais metais iš tiesų buvo gana prasta, sakyčiau, ir stebina jo tas užsidegimas rašyti naujas dramas, rašyti tada, kada jų niekas nepirko, menkai domėjosi Lietuvoje. Ir pats Vydūnas, ir jo amžininkai rašo, kiek sukrauta daug knygų stirto, tiesiog daug sukrauta, nemažai jų Vydūnas sudegino, atidavė į makulatūrą, nes nu, sandėliuoti tiek daug knygų neturėjo galimybių. Na ir vienu metu sužinoja tokią sunkią jo materialinę padėtį, čia tokia buvo Basanavičiaus draugija, tai jinai netgi atsišaukimą parašė, kreipimosi į lietuvius, kad padėtų žemiam prūsų Lietuvos veikėjui Vydūnui, kuris yra persekiojamas Vokietijoje, kad padėtų jam materialiai. Pirkdami pirmiausia jo knygas, na ir tuo metu platino Šiauliuose ir kitur Vydūno išleistus veikalus. Nežinia, kaip sėkmingai sekėsi platinti, bet kai kurie nu, Vydūnui rašyti laiškai ir paties Vydūno laiškai liudyja, kad kai kurie netgi paprasti žmonės ar ūkininkai atsiliepė į tą atsišaukimą, į tą kvietimą. Ir viename laiške yra iš Suvalkijos žmogus siunti medų, siunti riešutus, dar kažkokius tai valgomus produktus Vydūnui. Vydūnas dėkoja už tuos siuntinius. Tiesiog nepažįstamas žmogus ieškojo ten ir to adreso, kokiu siūsti, ar tikrai jis gavo. Toks trumpas susirašinėjimas tarp jų vyko. Tai netoks jau lengvas tas gyvenimas buvo Vydūno, sakykime, žiūrint tą materialinę prasme. Na ir tų prieštaravimų iš pačių lietuvių, aš jau nekalbu, kaip žiūrėjo į Vydūną su Vokietija lietuviai ir patys vokiečiai. Jie nelaikė, kad tai yra tautos vertybių kažkoks puoselėjimas, kad čia yra lietuvių dalykas. Ne, jie žiūrėjo tai kaip į politinę veiklą. O pats Vydūnas, nu, jis taip pat, juk ne šiaip savo tas dainėlės čia dainavo, ne šiaip jas rinko, ne šiaip savo tuos rinkinius lietuviškų dainų leido, bet suprato ir pabrėžinė kai kuriuose savo atsiminimuose ar laiškuose ar biografiniuose tekstuose, kad tai yra Lietuvos širdis. Jeigu nyksta dainos, nyksta lietuvių kalba, nyksta tautiškumas, nyksta tauta, išsigimsta lietuviai, tai jam buvo svarbu, nu, jis išvelgė ir tą plačiąją prasme, tą politinę, sakykime, reikšmę. Vienas net ir skyrius yra Vydūnas ir politika, nes būta, nu, Vydūnas nebuvo joks politikas, tą tikrai žodžio prasme, bet jis itin didelį dėmesį skyri Lietuvai, tiesiog savo uždavinį, jisai savo gyvenimo tikslą matė būti tautai, nu, tarsi kažkokia kelrodė žvaigždėriškė. Na, tą uždavinį jis supratęs, suvokęs dar vaikystėje ir po to labai atvirai rašo,
kad jis tam buvo mokytas, tam jis pats gilinosi, studijavo, tam jis pašventė gyvenimą, kad tautai padėtų. O ta pagalba prasidėjo gerokai anksčiau, iki sukuriant Lietuvą, iki Lietuvos nepriklausomybės dar. Savo veikalais Probočio šešėliai, Amžina ugnis, filosofiniais veikalais, Mūsų uždavinys, irgi 19 metais išėjęs Mūsų uždavinys, Lietuvos tautai skirtas. Tai vat jo gyvenimo moto užrašiau viršelio antroji pusėje. Nu, ten jis irgi pabrėžė, kad jis savo gyvenimą paskyrė lietuvių tautai. Ir to vidūnu jisai iš tikrųjų pasividinu nešėpsto ir nors jis niekada labai aiškiai neišsakė, koks iš tikrųjų to vardo, kokia iš tikrųjų to vardo reikšmė. Nu, jis galima sakyti, išsisukinėjo. Ir labai gražiai išsisukinėjo ir ne vienam yra rašęs, sakęs, jog tai ne Vidono priešybė. Visi žino, kad ne Vidonas tai yra blogas žmogus, na, va, jis toks, nu, nėra toks ne Vidonas, iškis jis Vidūnas. Na, ir jo vienas iš biografo, Merkelis, taip ir rašo, nu, jis cituoja Vidūno laišką, kaip jis save, kodėl jis save Vidūnų pavadinės. Na, ir sutarė, nu, Vidūnas iš tikrųjų juk labai tinka jam tas vardas Vidūnas, jisai toks labai, labai žmonių, labai, labai galaus žmoniškumo, labai tauri kilni asmenybė, reiškia, jam tas vardas labai tinka, jis labai, labai be abejo tuli nuo to ne Vidono, reiškia, tiesiog kad tarsi antras ašigalis, reiškia, yra to Vidono, taip kaip pragaras ar ne dangus, tai taip, nu, ir ne Vidonas, ir Vidūnas turbūt. Ir tik viename vienintelėme laiške savo bičiuliui Falkenhanui jis atviriau parašo, ką reiškia tas žodis. Tai vat viename vienintelėme laiške užtikau, kad jame jis parašo. Tai va, ir vėlesniame, antrame jau laiške rašo, jog, vat, sako, aš, kad Viktoras Falkenhanas, jis mokslininkas, aš esu regėtojas ir mūsų, na, mūsų darbai yra skirtingi, bet ten tam tikras jo rašytas veikalėlis, jis tik jis pasitarnaus dar ir mokslai. Tai taip, kad aš, na, nenorėjau, sakykime, buvo kuklus, reiškia, nu, jis tikrai suprato, ką reiškia žodis Vidūnas. Tikrai. Nes ir prūsų kalboje, ir slavų kalboje, baltarusiškai čia apie tai rašau, netgi yra toks žodis Vidūnas, reiškia, kaip regėtojas, kaip burtininkas, kaip nu, ta pati reiškia, reikšmė yra. Ir čia galbūt bendras paveldas šia lietuvių baltarusų. Tai čia aš net nebijoju, kai jis žinoja, kokį jis vardą pasirenka, kokį, nu, tokį. Nu, tikrai tokį reikšmingą, tokį svarų, bet jis tam gyvenimą ir pašventė. Jis to norėjo būti, jis matė pašaukimą, misiją tokią. Ir visur jis pabrėžė, lietuvių tautai, Lietuvai, lietuvių tautai, Lietuvai. Jam rūpėjo Lietuva. Na, aišku, pasaulio kontekste, nes ji neva išliksanti tik tada, kada jinai kažką reikš. Na, o vienas svarbiausių lietuvių tokių požymių, reiškia, jis išskyrė žmoniškumą. Jam pačiam tas žmoniškumas be abejo buvo svarbiausias dalykas. Ir jis pabrėžė, kad lietuvių tauta tarsi išsiskiria ir turės išsiskirti iš kitų tautų savo žmoniškumu. Ir jeigu jį tą misiją vykdys, tai jinai tikrai išlips ir bus tarsi pasauliui, nu, toks kaip šaltinis, na, kaip pavyzdys, sakykime, žmoniškumo. Tai kiek tai